Gyvenk Kauno Žalgirio komandos ritmu. Įdomus interviu, dar nematytos žalgiriečių gyvenimo akimirkos laukia jūsų savaitę su Kauno Žalgiriu laidoje. Susimatykime kiekvieną sekmanį TV 6 eteryje nuo 10:30, tik savaitę su Kauno Žalgiriu laidoje. Kauno Žalgirio komandoje antrąjį sezoną rungtyniaujantis gynėjas Paulius Valinskas žengė vis tvirtesnius žingsnius pagrindinės komandos sudėtyje. Puikiu kamuolio valdymu bei veršlumu pasižymintis žaidėjas dar prieš prisijungdamas prie Žalgirio vyrų komandos rungtyniavo dublerių ekipoje, kuri ir tapo tiltu į Kauno klubą. Pokalbio su Žalgiris TV pradžioje Valinskas prisiminė, kaip žengė pirmuosius žingsnius krepšinyje. Iš tikrųjų, kaip pats pasirinkau, tai net tiksliai nelabai atsimenu, tai, bet kiek pamenu iš pasakojimų, tai mane tėtis atvedė tiesiog į treniruotę, tiesiog lankiau ne tik krepšinio būrelį, lankiau ir kitus ir tiesiog norėjo, kad išsirinkčiau tas, kas man labiausiai patinka ir tai pradėjau lankyti. Aišku, tie pirmi metai buvo tiesiog, kad atėjai dėl malonumo, kad praleisti gerą laiką, pabūt su draugais, o paskui laikui bėgant tapo tai mano, kaip sakant, aistra ir metai iš metų pradėjau žaisti rimtai krepšinį ir tapau krepšininku. Taip. Ar lankydavaisi Žalgirio rungtynėse, kuomet buvai jaunesnis, turėjai savo kažkokius idealus krepšinio aikštelėje į Žalgirio komandos? Be abejo, lankiausi, visai kai eidavau su šeimyną į varžybas, dar kai žaisdavo Kauno sporto halėje, puikiai atsimenu visas rungtynės. O iš tų laikų nežinau, turbūt labiausiai patikdavo Markusas Braunas, atsimenu, ir Dežuanas Kolinsas, tai jeigu reiktų pasirinkti kažkurios žalgiriečius, tai būtų jie, aišku, žiūri į savo pozicijos žaidėjus. Sulaukęs kvietimo į Žalgirio dublerių klubą, krepšininkas gynėjų grandyje turėjo nemažą konkurenciją. Ten jau rungtyniavo Lukas Lekavičius bei Justas Tamulis. Valinskas pasakoja, jog žaisti prieš vyresnius kolegas nebuvo lengva, tačiau laikui bėgant krepšininkas demonstravo ryškų progresą. Kadangi buvo man paskutiniai metai Arvydo Sabonio krepšinio mokyklai, tai aišku, kaip ir visi, labai norėjau pakliūti tą Žalgirio sistemą ir labai laukiu ir labai tikėjausi to kvietimo ir net kai dubleriam, kai dar buvo paskutiniai metai, tada sulaukiu kvietimo tiesiog pasitreniruoti su dublerių komanda be jokių pažadų, be nieko ir taip viskas ir prasidėjo, tai nežinau, tai po biškį ir paskui pakeitė nuo sezono pradžios prisijungti. Na, tas visas debiutas tikrai buvo nelengvas, atsimenu, kai reikėjo pradėti treniruotis su Luku ir su Tamuliu, ir jie buvo mano konkurentai, tai iš tikrųjų buvo labai labai sunku prieš juos ir galvojau, kad jie tikrai kitokio lygio žaidėjai. Bet laikui bėgant pripratau ir jie man stipriai padėjo, ir padėjo treneris, ir tie patys vyresni žaidėjai. Ir taip laikui bėgant po biškį įsibėgėjau. Kalbant apie tavo įsibėgėjimą, jeigu taip žiūrėsime grinai statistiškai, skaičių išraišką, tavo antras sezonas buvo jau kelis kartus geresnis. Kas prisidėjo prie tokio tavo tobulėjimo proceso, kas prisidėjo prie tokio šuolio į viršų? Nežinau, taip kažkokio konkretaus varianto gal ir neturėčiau, bet visai, kad turėjau labai daug ambicijų tapti geresniu. Ir tikrai po sezono norėjau žaisti daugiau ir norėjau parodyti, kad aš galiu ir sugebu daugiau aikštelį, tai nežinau, vasarą tiesiog turbūt kaip ir visi dirbau, stengiausi ir atėjau į sezoną su, nu, ta prasme, didesniais tikslais ir noriu kažką įrodyti aikštelį ir nežinau, tiesiog gal taip ir gavosi. Paskutinėme sezone Žalgirio dubleriuose ir nacionalinėje krepšinio lygoje Valinskas turėjo didžiulį trenerio Tomo Masiulio pasitikėjimą, o su komanda nužygiavo iki lygos finalo. Po sezono žaidėjas sulaukė Žalgirio vyrų komandos pasiūlymo bei išsvajotos progos debiutuoti ekipoje. Tai nežinau, kai ateina lemiamos kovos, ta prasme ateina play-off, ateina finalo ketvirtas, tai tiesiog mažiau stengiasi galvoti apie pašalinius dalykus, kad kur kitą sezoną norėčiau žaisti ar panašiai. Bet tuo momentu, aišku, labai mėgausi krepšinių, žaidžiau daug minučių, treneris mani pasitikėjo, turėjau žalią šviesą, kaip sakant, tai tiesiog tuo momentu mėgausi, o nežinau, aišku, pagalvodau, kas po sezono manęs laukia, galbūt norėčiau pabandyti ir aukštesnį lygį, bet per daug apie tai stengiuosi negalvoti dar tada. Kol atėjo Žalgirio sprendimas, ar buvo jau kažkokių susikristalizavusių minčių apie būsimą karjerą, gal galvoja apie galimybę žaisti užsienyje, ar Žalgirio pasiūlymas atėjo pirmiau laiko? Kažkaip buvo, manau, vasaros vidurys. Dar iš tikrųjų nelabai svaršiau variantų, ta prasme, nes neturėjau nieko konkretaus, jokių pasiūlymų ir taip gavosi kažkaip automatiškai, kai pasakė, kad mane nori traukti į pagrindinę sudėtį, tai aišku, toks buvo jauduliukas ir su nekantrumu labai laukiau sezono. Net nežinau iš tikrųjų, ko tikėtis, tiesiog
galvojau, kad atiduosiu visą save ir matysim, kas iš to bus. Valinsko teigimu, pirmasis sezonas leido suprasti daug dalykų. Krepšininkas iš arti pamatė savo karjeroje dar nepatirto lygio krepšinį Eurolygoje bei vietiniame fronte, su atėjusia patirtimi ir įdėtų darbų žaidėjas žinojo, kas jo laukia jau antrajame sezone su žalgiriečiais. Neslėpsiu, kad tie pirmieji mačai, net nekalbu apie Eurolygą, tam pačiam LKL buvo tikrai labai nervingi ir nervinausi ir jaudinausi ir manau, natūralu, kaip jaunam žaidėjui debiutuot vyrų komandoje, apie kurią seik svajoji ir sekiai varžybas visas nuo vaikystės. Tai nežinau, taip ir gavosi, bet jaudinausi tikrai labai. Po to pirmo sezono ir supratau, kas yra ta patirtis, nes visai ką net nesuvokdavau, ką tai iš tikrųjų reiškia, bet kai praėjo visas sezonas ir vis tiek save analizuoja ir apžvelgia visą sezoną ir tada supratau, kad kiek patyriau visokių ir blogų rungtynių, ir geresnių, buvo visko ir kaip sakant, paragavau to Eurolygos krepšinio šiek tiek. Aišku, buvo jo labai nedaug, bet vis tiek pamačiau geriausius Europos žaidėjus iš arti ir nežinau, ta ir patirtis turbūt pasijaučia ir žinau, kitą kartą maždaug žinočiau, ko tikėtis, kaip reiktų nusiteikti varžybom ir panašiai. A kokios mintys buvo prieš šį sezoną? Šiame sezone ir daugiau minučių gauni aikštėje, daugiau pasitikėjimo iš trenerio, ar tikėjaisi jo sulaukti ir ar pats jauti, kad na, esi jau vertas ir tų didesnių minučių? Na, visai, kad stengiuosi savęs nevertinti, nes labai to nemėgstu prieš kitus, leidžiu vertinti tai kitiems, bet aišku, visai, kad kai lieki antrą sezoną, tai pačioj komandai, tai pačioj sistemai, dauguma žaidėjų tie patys, treneriai tie patys, tai aišku, keli savo automatiškai didesnius tikslus ir šiek tiek irgi gavęs patirties, norėjau, aišku, daugiau minučių ir visko padaryti daugiau. Tai džiugu, kad šiek tiek šį sezoną ir galiu to padaryti daugiau. Aukščiausių tikslų siekiančio Žalgirio komandos sudėtyje konkurencija gynėjų grandyje yra didžiulė. Valinskas tikina, jog jo kolegos yra labiau patyrę ir stengiasi kuo daugiau iš jų išmokti. Prie mokymosi proceso prisideda žinoma ir dar vienas gynėjas. Tiksliau buvęs žaidėjas, o dabar ir Žalgirio komandos vyriausiasis treneris Šarūnas Jasikevičius. Žiūriu tai kaip į didelį iššūkį, nes tai yra žaidėjai, kurie turi kažkokį savo vardą susikūrę Europoje. Net nekalba apie Beną Udrichą, kuris žaidė 13 metų NBA. Tai stengiuosi iš jų kuo daugiau paimti, kaip sakoma, kadangi vis dar daug mokausi ir stengiuosi išmokti vis naujų dalykų aikštelėje, tai iš jų stengiuosi paimti visą ką geriausiai, ypač iš Kevino, kuris žaidžia tiesiog įspūdingą sezoną šiais metais. Tai irgi pats mačiau jo tobulėjimą, aš ar tik kaip praeitais metais ir šiais metais jisai žaidžia, tai tikrai wow yra ir stengiuosi iš jų, kaip iššūkį priemu ir stengiuosi kuo daugiau išmokti per kiekvienas treniruotės, per kiekvienas rungtynės. Na, kadangi treneris Šarūnas irgi buvo žaidėjęs, jisai puikiai žino visą subtilybę šio žaidimo ir aišku, jis kaip treneris puikiai mato ne tik manyje, bet ir visose gynėjose, ką mes blogai darom ir aš net nebejoju, kad visiems nori tik tai gero ir mes stengiamės paimti visą iš jo informaciją ir aišku, tai nelengvas procesas užtrunka, bet laikui bėgant stengiamės kuo daugiau iš to išmokti. Besibaigiant 2017 metams Valinskas pratęsė sutartį su Žalgirio klubu dar dviejiems metams į priekį. Krepšininko tvirtinimu, sulaukus naujo pasiūlymo iš Žalgirio, abejoti nebuvo ko. Na taip prideda pasitikėjimo savimi ir kad tu žinai, kad tavim klubas patikėjo ir tu būsi čia dar ne tik šį sezoną, tai priėmiau, aišku, labai džiugiai šią naujieną, net nebuvo iš tikrųjų ką abejoti ir džiaugiuosi, kad klubas manim patikėjo ir tikiuosi, kad auksime ateityje daugiau kaip klubas ir iškovosime dar daugiau pergalių. Valinskų šeimos atstovai Žalgirio organizacijoje neapsiriboja vien Pauliumi. Kitas Valinskas, Marius, seka brolio pėdomis ir šiuo metu atstovauja Žalgirio dubleriams. Paulius Valinskas tikina, jog vieną dieną norėtų vilkėti vienodus marškinėlius kartu su savo broliu. Na, stengiuosi visai ką pasižiūrėti rungtynės, kaip žaidžia mano brolis ir dublerių komanda. Ir aišku, matosi tobulėjimas tikrai ir nuo praeitų metų ir jie ir žaidžia žymiai geriau ir mano brolis matosi patobulėję. Tai nežinau, linkiu jam tik tai kuo geriausia ir kantrybės dirbti toliau, o kai bus toliau, čia nieks nežino, kokį lygį pasieks. Viskas priklauso nuo jo pačio ir smagu, kad jisai žaidžia krepšinį ir toj pačioj yra sistemai šalia manęs. Tai smagu būtų kažkada žaisti kartu vieną dieną.